Labą dieną, kelininkai ir ne tik bičiuliai, ir ne tik visi tie, katrie kažką ravi, taip toliau. Šiandien pristatau elektrinis skobtukas. Elektrinis skobtukas. Skaito žuolės jau dabar nesustodamos kyla. Dirba smagiai ir dabar gal persikelsime. Žodžiu, tokia buvo. Taigi, tas prezytas aš išbandinėjau. Aišku, pirmą padariau lyg atrodė turi daug vilčių, bet iš tiesų, kai daugiau žolės, iš tiesų velia. Ant šitos labai daug tikėjaus, ant šito varianto, kad čia taip jau jiems aišku jama, kai nėra žolių. Ir kuo mažiausiai tikėjaus, tai kad šita kaip grąžto principo jin skuta ir giliai, ir negiliai labai gražiai eina. Tai dabar biškutį dar va tenai persikelsiu, pademonstruosiu visą, gal net plotuką pajungsiu, kaip nuravėsiu. Aišku, su šito įrankiu skaitos rabint, nori, nenori, pirmą reikia apsižiūrėti, kur vertingi augalai, tai jų geriau neužkabinti, nes paskiau galima prarasti. Matau, čia nieko nėra. Kraštus tai tiesiog paskiau su žoliapjove pereisiu. Čia toks kaip ir mano plotelis, katuras aš čia gelbėju pasilpusius augalus. Tikiuosi. Taip. Kur čia? Ai, čia irgi gėlenium gelbėjama. Va. Aišku, svarbu neįsijausti čia su tokiu moderniu kauptuku, kas čia dar. Aš bandžiau jau ir keletą kitų prezyčių, bet šita grąžtinė labiausiai pasiteisino. Nes čia gal dar atsuksiu. Ot, toksai yra. Čia yra krauja lakė ir dar faktiškai net ir jas jau yra. Taip atrodo, vis tiek vat, tu prižiūrėk kaip nori, bet vat vis tiek vat kokia. Gerai, man taip iššupavo. Taigi, va čia yra žiognagė. Bet čia tokia kaip ir gelbėjimasi. Aha, čia jau yra baptisė. Reik labai atsargiai, nes jau. Aha, čia šalia. O čia lapukas. Žodžiu,
Nu, vat ir nusiravėjo. Plotukas, va, kad matytės va, baptisės daigiukai. Va. Čia biškutį galima. Va. Nu ir viskas. Moment, kaip aš čia nesugalvojau. Tai va ir žodžiu, tokie reikaliukai. Tai, vat, koksai čia tas vadinamas elektrinis kauptukas. Ar verta su suktuku? Tikrai mane nustebino. Mane tikrai nustebino. Amba taip noris, ką nors. Biškutį nusėdo batareikos. Nu dabar įdėjau kitą. Tai čia tokį prūčią. Ne, tiesiog šito daiktų galima moment kažkokį net ir gėlyniuką pasidaryti greituoju būdu. Va, taip reikia apsižiūrėti dar čia. Tai vienas gėlis. Košiu dabar. Na, čia vyšnia. Nu, viskas. Fantastinis elektrinis kauptukas. Čia tik dabar su šito daiktu reikia atidžiau žiūrėti, kur, kaip sakykim, neišravėti, ko nereikia. Taip. Net ir tokie, pavyzdžiui, su žoliapjove neįveikiami būdavo dalykai. Dabar pažiūrėjau. Bet čia irgi gėlę pasodinau. Viskas. Baigta. Taigi, meistreliai, sakyčiau, šiuo metu jau pradėkite saugoti suktukus, kad jie nenukeliautų į gėlyną. Jau gal net ir pačius įdarbins jūsų antros pusės apravėti gėlyną. Kur tu nieko neveiki, kaupo.